Na, laba diena. Čia yra pragaro prieangis ir sveiki atvykę pas raganas ir velniukus. Na ir trupučiuką mes jums, ką žinosim, papasakosim iš savo slapto mokslo, ar tai. Na kągi, tai čia matot kelis tokius ne visai mandagius pasakymus, eiktų ten ir ten ir ten. Tai pirmas yra mano senelis. Eiktų į peklą velniams sautų skalbti. Nu tai ką, kai jau numirsi, tai jau pakliusi į peklą, o kas yra pekla? Pekla yra tokia vieta, kurioje velniukai gyvena. Taip, tai čia žodis nelietuviškas aiškiai yra skolintas. Čia slavizmas būtų. Autas, kas yra autas, tai yra toks, įsivaizduokit, medžiagos ilgą gabalą, tokį kaip rankšluostį maždaug didumo. Dabar kojinių tai nebuvo senais laikais. Ir su šituo autu koją gražiai apvyniojo, tada įkišo į vyžas arba į naginės, žiūrint, ką turėjo apsiaut. Batų nelabai irgi turėjo žmonės, batai tik išeigai buvo. Na va, autai. Dabar imsim mat tave pikis. Kas tas pikis toks dabar? Pikis, kada degutą varo, o degutą varo iš tošies medžio. Taip, čia speciali tokia, kaip dabar juoktumėms technologija, bet reikėjo mokėti tą degutą varyti. Tokia medžiaga, kuri susidaro tą degutą varant, štai juoda, lipni, vadinasi pikis. Ir tas pikis ilgainiui išvirto velnio pavadinimu ir yra mat tave pikis. Ir kitokių čia visokių, matot žodį biesas. Eiktų po bieso raišo, gali sakyti, eiktų po bieso raišo, be neįkiš į maišą, dar su tokiu plėtiniu, ar ne? Biesas vėl daug kur Lietuvoje žinomas žodis yra slavų skolinys, nelietuviškas žodis, lietuviškas būtų velnias. Tokie vadinamieji pasiuntimai, eiktų ten ir ten ir ten, gali būti ir vadinamieji blogo linkėjimai arba keiksmai jau tie tikrieji, kad tau būtų tas ir tas ir tas ir tas. O dabar tada pereisim prie tikrų tų velniavardžių. O kas tie velniavardžiai yra? Kas tie velniavardžiai? Velniavardžiai tai yra velnio pavadinimai, tam tikros, mitinės būtybės ar ano pasaulio būtybės, jeigu norit pavadinimai. Taip, vadinasi velniavardžiai, velnias ir vardas. Taip, aš tai žinau velniavardžių, pavyzdžiui, nelabasis, šėtonas ir viskas. O biesas nežinai tokio? Dar biesas. Ir velnias be nežinai žodžių. Velnias taip, aišku, čia nežinai ir tokio. Nes apie velnius. Tai jau ir visi daugiau nežinai. Ne. Nežinai. Tik jų yra daug, apie 500 jų yra iš viso, netoli 500. Negali būti. Iš kur 500? Iš kur, iš pasakų, iš žodyną, iš visų balų, iš visų peklų, yra 500. Ir dabar, kada pažiūrim, tai vien tik tai apie pavadinimą pagal gyvenamąją vietą yra apie 70. Tai yra daug. O kurie yra dažniausi? Dažnesni yra, kaip jums dabar to pasakyti. Tokie, kurie padaryti, nesakykime, iš gyvenamojo namo pavadinimo, ar ten iš kokių kitų pastatų, bet daugiau iš tokių dalykų, kaip, sakykime, kalnai, vandenys ten, arba kad ir ta pomirtinė piktųjų dvasių buveinė, pomirtinė sielų buveinė, sakytume, ar ne? Iš šitokių. Tai gali susiję būti su įvairiais gamtos objektais. Taip, jeigu sodyboje, tai ką, mes kelis turim, jaujinis, pirtinis. Štai velniuks, kur pirti gyvena, pirtinis, ar ne? Kuris jauja gyvena, jaujinis. Tai jauja, kas yra didelis pastatas, kur ką dirba. Javus džiovina, taip, javus kūlė, taip pat, linus apdirba. Yra šioks toks jaujinis velniukas. O čia, jeigu imsim vandenį, sakykim, tai yra labai daug pavadinimų. Balinis, balutinis. Kokie tie pamatiniai žodžiai? Balinis padarytas iš bala, ar ne? Balutinis iš balutė padarytas yra. Arba, sakykime, koks nors pilypas pabalinis. Šit velnias turi ir vardą, ir pavardę. Taip, jeigu taip formaliai žiūrėti, ne? Pilypas yra tikrinis žodis, tikrinis vardas, nelietuvių kilmės, aišku. Ir pabalinis, kadangi jis pabaly laikosi, gyvena, štai jis velniukas yra, štai jis turi dar. Čia jau, sakytume, dviejų žodžių pavadinimas, frazeologinis pavadinimas, ar ne? Ir daugiau frazeologinių pavadinimų, pelkės ponaitis, ar ne? Tai jeigu jis būtų tik ponaitis, mes nežinotume, kad velniukas, o kadangi pelkės ponaitis, žinom, kad velniukas. Ponaitis iš pjaunio. Kas yra pjaunis? Pjaunis yra šlapia šienaujama pieva, kur visokios viksvos auga, brasto žolės tokios. Ponaitis iš pjaunio, aišku, visokių kitokių gali būti ponaičių, be abejo, žalesis ponaitis, bet jau čia ne pavadinimas pagal gyvenamąją, čia daugiau pavadinimas pagal spalvą tam tikrą, ar ne? Dabar, kad tai būtų
Reljefo formos, nu ką, kas tokie kalnuose gyvena. Štai pasakoja yra velnių karalius, kuris vadinasi Senis Žilis, Kalnis, Kaulis, štai trigubas pavadinimas, bet čia pasakoja jau. Va. Arba koks nors yra kaulinis senis ant geležinio kalno, irgi pasakoja, taip, bet jau jis kalne gyvena. Nu, bet gali Daubose gyventi, yra, sakykime, lobelis, lobinis. Nu, tai tautosakininkams anksčiau atrodė, kad čia tas lobelis, lobinis padarytas iš žodžio lobis. Bet mat, tose tarmėse, kur tas lobelis, lobinis yra, tai ten nėra iš viso žodžio lobis. Ten yra tik žodis skarbas, skolintas žodis. Kas yra skarbas? Auksas, sakykime, užkastas žemėse kur nors. Nu ir kas 7 metai jis vedinasi, dega. Nu kas jį ten saugo? Aišku, kad velnias saugo, bet tu nepaimsi jo taip nuėjęs. Bet to dar ir pavojinga, jeigu eisi, kas tai gali apakti, visokių nelaimių gali žmogui atsitikti. Taip? Tai va, lobelis, lobinis yra toks velnias, kuris gyvena lobe. Tai yra rytų aukštaičių žodis, kuris reiškia ką? Loma, dauba, įduba, kokia nors slėnis, va, jeigu patinka. Tai čia reljefo formos būtų. Dabar miškas, jeigu bus. Nu tai kągi, gali būti šilinis, šilo vokietėlis, taip. Toks, kuris šile gyvena. Šilovelnis net yra sudurtinių žodžių žemai. Nu kas yra šilas? Šilas tai yra miškas, didelis miškas, dažniau pušų miškas. Gali būti skuistinis, vadzukelių gražų žodį. Skuistas vėl reiškia pušynas arba krūmai tokie tankus, taip. Skuistas. Skuistinis, kuris štai velniukštis, kuris tuose krūmuose tame pušyne, va štai laikosi gyvena. Nu, kai jis miškinis toks padaras, vėl žinom iš pasakų tekstų, iš sakmių tekstų, kad jis pasirodo pušynę, pavyzdžiui, pasirodo kur nors medį, kokiam nors įsimetęs, va. Šilovelnis buvęs įsimetęs į tą statšakę eglio, va yra žemaitiška pasaka. Šilovelnis buvęs įsimetęs į eglę, taip, o jis yra šilovelnis. Nu ir aišku, jeigu imsim tą čia mūsų minėtą peklą, tai irgi yra ir peklinis, ir pekliorius yra. Aišku, kad tas pekliorius jau skolintas žodis yra be abejonės. Nu, peklinis jau toks kaip hybridas, pusė žodžio lietuviško, antra pusė ne, toks hybridinis darinys, sakytume. Pragaras žodis retas, jau pekla daugiau po tarme žinomas. Nu, yra pragaris, pragarinis yra žodis, taip, pragaris gražus žodis, štai. Nu, bet aišku, tokių jau žodžių netaip daug. Netaip daug tokių, kur jau, sakykime, pagal tą pragaro pavadinimą. Nu, eina ginčai, ar tas velnis ten po žemėm gyvenęs, ar jis po žeminė kokia buvusi būtybė, bet tas mat po žeminis, man atrodo, gal jis ir verstas gali būti, nes panašiai, sakykime, velniukai, ne tik velniukai, bet ir tas anas pasaulis, panašiai vadinami lenkų kalba, sunku pasakyti. Ir kadangi tas požeminis tėra tik iš kunigo, sakykime, Adomo Jakšto Dambrausko raštų, iš gyvosios kalbos tas požeminis nėra užrašytas. Tai va tokie dydžiai. Kiek daug tų velniukų gal būti. Yra esi apsiesta, Birutė. Ja, apstota velniukų, gali žinoti. Ir iš babos sužinoja musė. Baba daug ko žinoja, na 100 metų išbuvau, mislėna nieko nežinoja. Par tiek metų, na jau šiek tiek buvau mačiusi svietą, ja. Nu gerą, tai papasakosiu velnių vieną istoriją, ja. Nu vėl buvo toks, nu, dabar ir toks kaip Statūn kaims netoliai nuo Indrijau miestelis į Klaipėdos rajonį, nu Klaipėdos 40 km, ant rytum pusės, ja. Nu, ir dabar čia, ten nebuvo nikokio ežero, buvo lonka, ir tuo lonko, te pana pasakoja mano baba, kad tuo lonko bobas senas griebusis šeina. Nu, ir dabar anos mata, ką parėt, audra parėt, perkūnį parėt dideliausius jauds debesis. Nu, ko nanos grob kriaun, tus šeinus, jau kap ten vert, kap pakliuvo, didelė krevas, negražius tos kupetelis. Javo velns nešė ton debesį mata, ir ons galva iškišo te pro debesiais kraštą, ons baisę parpyka ant tom bobų, kad ons prasta dirba, ja. Nu, ons tada sušaukė, kapstata, ir ons drėbė ton debesį savo, ir padrėbė. Ja, į parsproga tas debesis, į pridėrė visas tos bobas, tai nuskenda, į tą šeins nuskenda. Į ten nablika tos peivas, į to veito palikis ežers. Ežers palikis to veito. Nu, ir da sakė baba, kad tas ežers, ons nebus to veito, ons kelsas vėl esi kitą veitą. Ir ons edams užklius už bažnyčios bokštą,
ir ant pastondinis tau kart visą Andrijau miestelį, o te bus rūta. Vot matysi. Nu, saka, malonu. Jeigu norit daugiau sužinoti apie velnius, skaitykit Velniūn knygą. Ja, Velniūn knyga. Žinai, Velniūn knygas turbūti. Baltas raidės ant jauda dugna, ta pirms dalyks. Ja. Nu, taip rimtai pasakyti, tų pavadinimų yra daugiau, kad ir jie netingit. Pažiūrėkit, sakykime, yra pavadinimo pagal spalvą plauką. Mūsų minėta žaliasis ponaitis, juodasis ponaitis, gali būti rainasis, rainapelkis, va, rainas velnias kaip katinas, ar ne, rainas dryžuot. Va, gali būti pavadinimų pagal sužalojimą, sakykime, koks nors vienšniurkšlis, tas, kuris te turi nosį vieną skylutę. Nes velnias iš tikrųjų neturi dviejų skylučių kaip žmogus, o jis te turi arba tik vieną skylutę, arba ne vienos skylutės, iš to jį galima pažinti. Taip. Na, yra ir kitokių. Yra tas pats ponas ponaitis pavadinimas, yra totorius, pavyzdžiui, ar ne vokietis, vokietukas labai dažnas tokiu. Štai, jeigu norit sužinoti, prašom skaityti Velnių knygą. Dabar maukto, kiek būrė, dabar mes ten.